Sveikas merginos. Mano šiandienos video pakalbėsime apie kosmetikos produktus ir kokiogi pobūdžio tą video šiandien sugalvojau, tai tiesiog pasikalbėsim apie kosmetiką, kurią įsigijau ne taip ir seniai, bet jau spėjau jas pamėgti ir jos mano manimu yra vertos dėmesio ir tikrai galėčiau rekomenduoti. Tai turiu aš tokį maišelį. Štai, tokį labai labai mielą. Pridėta visokiausių kosmetikos priemonių, turiu ir tų prabangesnių ir tų pigesnių ir taip toliau, tai žodžiu bus toksai miksas. Tai galim pradėti, nes turiu visokiausių dalykų. Tai pats pirmas dalykas, ką matom, tai nusipirkau visiškai neseniai, turbūt kelios savaitės ir jau spėjau, kaip sakyti, įsimylėti. Tai yra iš MAKO, vadinasi Studio Conceal and Correct Duo. Tai yra štai toksai konsilerių rinkinys. Vienoje pusėje yra toksai šviesiai geltonas, o kitoje pusėje yra štai toks, kaip sakyti, netgi į šviesiai rožinę spalvą, labai įdomi spalva, tai yra šviesiausiai jų konsileriai. Ir dėl ko aš įsigijau? Už tai, kad aš turiu dar kelis konsilerius, bet yra vat, dveji man truputėlį per tamsus, aš juos filmuoju tik, ne filmuoju, bet naudoju tik tai, kai filmuoju video jums. Kadangi su šituo apšvietimu man jie puikiai tinka, bet jeigu tarkim dienos metu, tai man jie nieko patais pakeis nešviesina, o mano pakei kažkaip pastaruo metu labai gerai netrodo, nu kaip nėra kažkokia labai siaubinga juodi ar dar kažkas, nu, bet vis tiek yra šiek tiek paburkė, pajuodė, galbūt neįsimiegu, gerai nežinau. Tai aš tiesiog ieškojau kažkokio naujo, vat būtent konsilerio ir sugalvojau išbandyti šitą MAKO. Šito, žinokit, apatinio dar kol kas nebandžiau, nemeluosiu, nes nelabai tiksliai atsimenu, kaip panelė sakė, būtent va šitas, kur šviesiai rožinis, tai jį naudoji pakiam, kada jie yra šiek tiek pamėlinavę, kažkokios kraujagyslės išlindė ir taip toliau. O šitą, jinai, aš neatsimenu, jinai sakė kažkokiai kitokiai situacijai. Tai aš dar šito, žinokit, nebandžiau, praktiškai naudoju tik tai šitą. Ir aš tai toks labai fainas aplikatorius, taip atrodo, bet aš šito aplikatorius taip tiesiai ant pakių nenaudoju, nes paprasčiausiai užsidės per daug produkto. Aš tiesiog paimu truputėlį to konsilerio ant rankos ir tuomet su pirštu patapšnoju, kad tiesiog nuo odos šilumos jis tai truputėlį apsilydytų ir tuomet tapšnoju po pakeis. Tai žinokit, man labai labai puikiai padengia. Ir aš tik uždėjau šitą konsilerį, iš karto dedu birios pudros, tai tuomet nespėja man niekas subėgti ir labai gražiai atrodo, nes, nu, būkim realistai, kad ir kokį tu konsilerį naudosi, jeigu neuždėsi pudros greitų metu ant viršaus, tai jisai subėgs. Nu, daugiau ar mažiau jisai vis tiek subėga. Nu, aš nežinau, bent jau aš asmeniškai kol kas netradau tojo konsilerio, kurį užsitepiai, sudžiuvo, nesubėgo, tobulai atrodo. Netradau. Jeigu tokį atradot, parašykit komentaruose. Ir žinokit, ką galiu pasakyti, tiksliau palyginti, kad man šis konsileris patiko tiek, kiek man patiko va šitas vaklinyk. Aš kažkada jums esu rodžiusi, nes šitas konsileris labai labai fainas, bet problema yra kaina. Nes šito daikto yra, žinot, kiek aš jums pasakysiu, 1,5 ml, šitas kainuoja 30 kažkiek eurų, ar 36, ar 37, kažkas tokio. O šitą aš mokėjau, bijau, žinokit, sumilot, bet man atrodo apie 30 eurų. Ir talpa yra kur kas didesnė. Aš dabar, kad aš matyčiau, ai, matau, šitam yra gale 4 ml ir šitam 4 ml. Ir dar nepasakiau pavadinimo, tai šitas šviesi geltonas vadinasi Pale Yellow ir tas rožinis Pale Pink. Tai žinokit, pasakyčiau, kad šitas man patinka tiek, kiek man patinka šitas. Tai aš manau šitą pabaigsiu, nepirksiu ko gero antrą kartą, vien dėl to, kad tai yra labai labai mažai produkto už tokią kainą, bet manau, kad pirksiu šitą. Nors man šitas turbūt dabar jau užteks pusė metų, tai kaip niekur, nes labai nedaug produkto reikia. Tai va, tai buvo mano pirmas atradimas, kurio negaliu atsidžiaugti ir dėl to tiek daug aš apie jį ir šneku, nes turbūt užsitęsiau, ne? Toliau, sekantis yra pudra. Tai yra, aš jums dar rodžiu, man atrodo, naujuose pirkiniuose ir netgi pas Facebook'o puslapį, nes aš labai ją, žinokit, įsimylėjau. Tai yra Givenchy ir aš tai tokia. Pirmiausia, tai leiskit pagirti pakuotę, nu žinokit, aš kaip pirkau, tai buvo pakuotė. Tikrai labai labai gražiai atrodo ir vadinasi jinai Matte Finish and Enchanted Radiance Loose Powder. Štai taip atrodo, tai yra 4 spalvų, kas man taip pat buvo labai labai įdomu. Tai yra balta, tokia tamsesnė rožinė, yra tokia šviesiai, tokia odos spalvos ir tokia labai šviesi rožinė. Čia atidariusim, yra toksai vat kaip ir
kempiniukas ir tame tiesiog va, šiek tiek produkto išsipili ant dangtelio, patapšnoji ir dedi ant veido. Aš kaip pirkau šitą daiktą, tai žinokit, kadangi spalvos vat tokios atrodė, kad bus daugiau ružavesnis, tai aš pirkau su idėja, kad aš naudosiu kaip skaistalus. Bet žinokit, kaip skaistalus, tai praktiškai nieko jos nesimato. Nes kaip tos spalvos susimaišo, tos rožinės nieko nelieka ir gaunasi tokia, kaip sakyt, aš ten nemoku paaiškinti, bet galbūt tos rožinės vos turi, bet jinai taip gražiai soda susilieja. Ir veidas įgauna tokį kaip matinį atspalvį, bet turi šiek tiek blizgučio. Bet tas blizgutis, jisai nėra jo labai daug, nes jeigu taip žiūrint, vat jeigu paėmus ant kempinėlės, atrodo, kad labai daug yra blizgučio, bet iš tikrųjų jo labai nedaug. Ir tu tik tai jį matai, jeigu, tarkim, tu stipriam apšvietime žiūri prie veidroduko, bet jeigu, pavyzdžiui, išėjus į lauką, to blizgučio visiškai nesimato, tai žinokit, labai labai įdomi, iš tikrųjų, pudra. Ir tarp kitko, man labai jinai patiko, vat būtent su šitu va kancileriu, nes aš tą kancilerį uždedu, tai mat paimu mažą šepetuką, šiek tiek šitos pudros pamaišau, kad tos spalvos susimaišytų, po pakeis ir man tokį suteikia matinį efektą ir visą dieną išsilaiko. Tai kažkaip man labai labai jinai patiko ir tikrai didelis pliusas. Nu, bet vis tiek didžiausias pakuotėj. Nu, man, kad aš esu viena iš tų moterų, kuri perka daiktą dėl pakuotės. Aš negaliu, aš pamatau kažkokią ten gražią pakuotę ir aš taip susileidžiu ir reikia man pirkti. Tai va. Toliau perinam prie kitų dalykų. Dabar va, pakalbėjau, kad pirkau kaip skaistelus, bet naudoju kaip pudrą, tai dabar parodysiu skaistelus, kuriuos taip pat neseniai įsigijau. Tai jums turbūt bus visiems puikiai žinomi, tai yra Mako skaistelai. Ir spalva yra štai tokia labai graži rožinė, va matote. Ir dabar vadinasi jinai Stay Pretty Pro Long Wear Blush. Apie šitus skaistelus tai ir Lietuvos youtuberės šnekėjo, ir angliškos youtuberės, ir kas tik tai apie juos nešnekėjo. Ir žinokit, turiu prisipažinti, aš jų iki šiol nebuvau išbandžiusi. Tikrai nebuvau, tiek daug MAC produktų bandžiau ir būtent šitų kažkaip aš vis eidavo ir praeidavo ir aš nežinau kodėl. Pažiūrėdavo, pabandydavo ant rankų, išbandydavo spalvas ir galvoju, nu reiktų įsigyti, visi taip gyrė, tokia faini, nu reiktų įsigyti. Nu ir kažkaip ir išeidavo, kame reikalą, žinokit, neįsivaizduoju, tai šį kartą nuėjau šiaip apsižiūrėti, ką makas turim Douglas'e ir mačiau ir galvoju, žinai, reikia nusipirti, pagaliau išbandysiu. Ir žinokit, man tikrai labai patiko. Vienas dalykas, tai aš nežinau kodėl, bet aš įsivaizdavau, kad jie bus super pigmentuoti, kad bus tokie skaistelai, kurių paimė truputėlį, uždėjant veido ir tas spalva, nu super matos ir ten paskui reikia sklaidyt. O pasirodo, kad jie kaip tik nėra taip stipriai pigmentuoti. Tai galbūt kai kuriam ir pasirodys, kad tai yra minusas, bet realiai man šiuo metu atrodo, kad tai yra pliusas už tai, kad labai lengva su jais dirbti. Paėmus ant čepetuko, perbrauki tiesiog kažkur per žandus, kur tu nori, ar čia per vidurį, ar nori link skruostikaulių, tai to produkto užsideda, bet ne per daug. Tai labai labai lengva yra išsklaidyti. Tai dėl to man šitie skaistelai tikrai labai patiko ir aš nežinau, kodėl aš iki šiol jų nenusipirkau. Tai aš manau, kad dar netolimoje ateityje aš tiesiog išbandysiu ir daugiau spalvų. Toliau pereinu prie dalyko, apie kurį aš nežinau, galbūt aš jums ir pasakojau kažkuriame savo iš Diena su manimi video, o galbūt ir ne. Tai yra iš Catrice Cosmetics, tai yra makiažo bazė, štai toksai dalykas, ir vadinasi Prime and Fine Smoothing Refiner for Invisible Pores and Lines. Štai yra toks dalykas. Šita makiažo bazė, tai žinau, kad aš niekad nebuvau bandžiusi ir aš ją nusipirkau, prieš kokį turbūt gerą mėnesį laiko. Ir vien dėl to, kad tiesiog man pasibaigė visos makiažo bazės ir galvoju, kažkokią reiktų įsigyti. Ir man atrodo, aš pirkau, bijau nusišnekėti, ar Drogė, ar Eurokose. Jo, vieno iš šitų parduotuvių. Ir aš tiesiog ieškojau bet kokios makiažo bazės ir tiesiog žiūrinėjau makiažo stendus, ką jie turi visas skirtingas firmas. Ir tuomet aš pamačiau, kad Catrice turi šitą dalyką ir aš dar buvau už Catrice nieko nebandžius, bet mačiau, kad daug blogerių, youtuberių ją gyrė. Ir tuomet susigundžiau. Ir tikrai labai džiaugiuosi, kad susigundžiau, žinokit, nes man šitas dalykas tikrai patinka. Aš, nu, kaip, dabar nenaudoju kasdieną, kol aš ją norėjau taip pilnai išbandyti, tai kasdien naudoju, bet dabar man kasdieną jos nereikia. Bet jeigu, tarkim, noriu, kad mano ten veidas super gražiai, super lygiai atrodytų, kažkur tai jau einu į kokią, nežinau, progą ar dar kažkas, tai tuomet naudoju,
arba tarkim ten vakarei, arba pavyzdžiui, va jums filmuoju ir taip toliau, tai man labai labai šitas dalykas patinka. Kas va man patiko, tai tiesiog, kad užpildo man va poras. Aš nesakyčiau, kad jas užpildo taip, kad visiškai čia žandai super lygus, nosis super lygiai, visiškai nieko nesimato, bet užpildo tikrai nemažai ir užtepu šitą bazę ir ant viršaus makiažo pagrindą tikrai ta mano oda atrodo lygesnė. Taip, dėl to didelis pliusas. Ir dar vienas dalykas, produkto reikia labai, labai nedaug. Nes aš iš pradžių taip, nu, paimu, taip gerai su pirštu paimu ir galvoju, nu, užtepsiu čia ant viso veido. Paskui žiūriu, kad man gavosi to produkto lygiai per daug. Ir reikia tiesiog su servetėlė nuvalyti. Tai aš tada išmokau, kad reikia to paimti tos bazės labai labai nedaug ant piršto ir tuomet lengvai išsklaidyti. Taip, štai. Tai man tikrai šis dalykas patiko, didelis pliusas ir tai yra mano pakankamai naujas kosmetikos atradimas. Dar turiu likusius 4 daiktus, tai vienas daiktas, apie kurį aš jau šnekėjau turbūt keliose video, tai aš labai neužsitęsiu, tai yra iš Essence Liquid Ink Eyeliner Waterproof, tai yra štai toks daiktas, tai yra skystas pravedimas. Rodysiu, kaip dabar atrodo ta plunksnytė viduje. Štai taip, jinai yra labai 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 plonytė. Šitas daiktas yra Lietuvos YouTuberių pakankamai išgirtas, tikrai ne iš vienos girdėjau ir visom labai patinka ir šiaip su kuo pašneki, kas yra bandę, kad sako, ko geras va dalykas. Tai ir aš pagaliau nusprendžiau išbandyti ir tikrai žinokit, man labai patiko. Labai lengvai tepasi, puikiai laikosi, visą dieną man jisai išsilaiko iki tol, kol reikia nuvalyti makijažą ir plus kaina tikrai yra maža. Jeigu gerai atsimenu, tai kainuoja 2,79, man atrodo. Tai aš manau, kad tikrai geras dalykas, bet kaip sakiau, labai stipriai neišsiplečiu, nes jau kalbėjau aš apie jį nekartą. Gerai, toliau sekantis produktas, apie kurį taip pat turėčiau labai neįsiplėsti, nes padariau visą atskirą video, kurį paliksiu apačio, jeigu nematėt. Tai yra Giorgio Armani kreminė pudra, štai tokia, vadinasi Luminous Silk Foundation ir mano numeris yra 2. Ir žinokit, iki šiol aš niekaip neišsiaiškinu, ar tai yra pats šviesiausias numeris, ar dar yra vienu numeriu šviesesnis. Tikrai žinokit, nu, nieks nežino, pas ką paklausiu, nieks nežino, tai aš nelabai ir įsivaizduoju, nu, bet kaip bebūtų, man tiko. Tai aš kaip pasakojau savo apžvalginėme filmuke, tai žinokit, man tikrai šitą pudrą patiko ir kuo daugiau aš ją naudoju, to man labiau jinai patinka. Aš sakyčiau, jinai yra, žinot, tarp tokios gerai stipriai padengiančios kreminės pudros ir tarp BB kremo. Grinai tokia per vidurį, nes jinai labai lengvai pasidengia, netgi tepant jinai tokį vos ne kaip šaldantį šiek tiek efektą suteikia, nes labai labai gaiviai ant veido jaučiasi, bet jinai neuždeda tokio super stipraus sluoksnio. Jinai, kaip sakyt, užmaskuoja, bet nedaug ir neapsunkina veido, jeigu čia taip gerai išsireiškiau. Tai dėl to man tikrai patiko, aš naudoju šitą kreminę pudrą tokiom dienom, kada mano veido oda atrodo pakankamai gražiai, jeigu tarkim kažkoks man čia atsirado, nežinau, spogelis, išberimas ir tarkim čia kažkur tai raudona, tai tuomet aš pasirinksiu kitą kreminę pudrą, kuri duos to tokio padengimo stipresnio. Arba jeigu tarkim naudosiu šitą, man dar reikės kažkokios kitos maskuojamosios priemonės, bet tom dienom, kada mano oda tikrai gražiai atrodo ir ten tų išberimą kažkokio nieko nėra, tai nu, žinokit, fantastika. Tai tikrai man labai labai produktas patinka ir viskas, ką aš jums galiu pasakyti ir galėčiau visiems rekomenduoti. Toliau dar turiu 2 dalykus likusius. Tai vienas yra iš L'Oreal'io, tai yra blakstienų tušas, vadinasi Mega Volume Miss Manga. Tai yra štai toksai, aš šitą turiu jau, kaip galima sakyti, pakankamai seniai nuo kalėdų, kadangi gavau dovanų nuo Mildos. Tai jeigu to filmuko nematėt, kaip mes keitėmės dovanomis, tai paliksiu apačioje linką. Ir žinokit, šitas tušas man labai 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 patiko. Kai pirmą kartą aš išbandžiau, tai matyt, aš paimau tiesiog per daug produkto, aš nežinau, tai man tiesiog aplipino tas blakstienas. Tai aš paskui turėjau paimti švarų šepetuką ir jas kaip ir praskirstyti. Bet paskui, kai aš išmokau, kaip su šitu tušu dirbti, tai žinokit, man dabar jisai super, super patinka. Labai pailgina blakstienas, pariečia jas, kaip netgi ir patankina. Nu, tikrai, žinokit, labai gražiai atrodo. Tikrai galėčiau didelį pliusą duoti. Ir jeigu nemilda, tai turbūt aš niekad nebūčiau išbandžius, nes kažkaip
Aš su tušais, tai aš išbandau vieną, du, man jie patinka ir aš paskui perku ir tai pasaka be galo. Bet kadangi manai padovanojo, tai tikrai va, buvo puikiai proga išbandyti. Ir žinokit, nuo to pradėjau kažkaip tušų daugiau bandyti. Va dabar dar nusipirkau iš Catrice tušą, iš Dioro tušą, nu žodžiu, dabar tai pradėjau kitus išbandinėti. Tai mano šita tokia, kaip aš sakau, blogoji savybė būti prilipus prie vieno ar dviejų tokių pačių tušų ten metų metais, tiesiog va, po truputėlį blėsta ir aš išbandinėju naujus produktus. Nu ir dar turiu patį paskutinį dalyką, tai yra iš Makeup Factory, tai yra Eyebrow Lifting Stick. Štai yra toks dalykas, atrodo taip ir kasgi tai yra. Tai yra pieštukas, kurį naudoji būtent va čia viršuje po antakiu, kuris jį pašviesina ir vizualiai pakelia. Aš niekad, žinokit, tokio dalyko nesu naudojusi ir aš netgi neturėjau mintyje jo pirkti. Aš tik tai esu kažkur tai internete mačiusi nuotraukose, bet užėjau į, kur man atrodo, kad Kosmada, jeigu neklystu. Ir man labai patinka šita Makeup Factory firma, tiksliau tai yra mano labai naujai atrasta firma, kurių produktus po truputėlį išbandau ir man labai jie patinka. Nu ir tiesiog norėjau pasižiūrėti stendą, ką jie turi įdomaus, galbūt kažką tai naujo. Ir pamačiau va, šitą pieštuką, nes iš pradžių aš pagalvojau, kad tai yra maskuojamasis pieštukas, bet paskui perskaičiau, tai žiūriu, kad ne, kad tai yra va, būtent antakio pakeliamasis pieštukas. Nu, aš tiesiog pagalvojau, kad būtų labai labai įdomu tokį daiktą išmėginti. Ir žinokit, kaip man jisai patiko, aš visą laiką naudoju po antakiu kokio nors šviesų šešėlį, dažniausiai tai būna koks nors baltas, kad nu, tiesiog vizualiai tos akis kaip šviežiau atrodytų, gaiviau ir tas santykis šiek tiek pakiltų ir panašiai. Tai aš dabar vietoj to naudoju šitą pieštuką ir tikrai esu bent kol kas patenkinta, aš labai bijau, kad man jisai nesubėgtų arba labai nenusivalytų, tai žinokit, tikrai pakankamai neblogai laikosi. Aišku, jeigu ten pasidažiai, ten nežinau, 8 ryto ar paskui dar 8 vakaro kažkur teisi vakarieniauti ir nori, kad tas tavo antakis vis dar taip pat gražiai atrodytų kai ryte, tai jau nu, reikės kažkiek jį pataisyti, kad ir kaip bebūtų, kad ir kokios tos makiažo priemonės geros, vis tiek jos apsivalo ir bėgant dienai ar atėjus vakarų reikia jas kažkiek pataisyti, bet sakyčiau, kad bent pusę dienos tikrai labai gražiai atrodo ir labai puikiai laikosi. Ir dabar galvoju spalva, kokia spalva, aš nežinau, žinokit, nerašo, galbūt tik tai viena spalva ir aš įsivaizduoju, nežinau, žinokit, tikrai neparašyta. Bet žodžiu, daiktas tikrai man patiko ir buvo vienas iš mano naujų kosmetikos atradimo. Tai dabar turbūt, kad tiek viską parodžiau, kaip sakiau, parodžiau visokų labai įvairių firmų ir tokių ir prabangesnių, ir per vidurį, ir pigesnių, tiesiog tokį vat, padariau kaip ir miksą, nes galbūt aš kartais parodau, kad ten tik tai kokias kur Kristianai pirkau priemonės, o galbūt neparodau, kur aš ten kokiam drogerio rokose pirkau, tai dabar taip tiesiog stengiuosi pamaišyti tuos produktus, kad tiesiog būtų visiems įdomu žiūrėti. Parašykit komentaruose, galbūt turit kokių nors rekomendacijų, kokias kosmetikos priemonės man reikėtų išbandyti, kokios jums patinka arba galvojate, kad man patiks, o šiandieną jau daugiau nebekalbėsiu, nes kaip visą laiką mano liežuvis per ilgas ir aš išsiplečiu. Tai aš labai tikiuosi, kad jums patiko mano filmukas ir pasimatysim mano sekančiam video. Iki!